Och, bičiuliai, tie iš jūsų tik tai, kurie seka mane jau daug, daug metų, tik tai tie iš jūsų prisimins, kas tai per formatas. Aš specialiai palikau tą patį pavadinimą, Zidas on Air. Pirmas Zidas on Air pasirodė, jeigu aš neklystu, 2016 metais. Paskutinis Zidas on Air pasirodė turbūt 2019 arba 2020. Realiai po 4 metų pertraukos aš kažkodėl vat, nusprendžiau atgavinti šį formatą ir žinot, kodėl man tiesiog norisi su jumis pasikalbėti. Tai bičiuliai, tie iš jūsų, kas esat mano seniai sekėjai, tai bičiuliai, sveikinusi su jumis ir dėkoju iš visos širdies, bet iš visos širdies sakau jums ačiū už tai, kad sekate mane kaip minimum 4 ir daugiau metų. Beje, komentaruose parašykite, nuo kelintų metų jūs mane sekat. Nes pirmą įrašą įkėliau lygiai 10 metų atgal, tai buvo biros pavasarys 2014 metų, įsivaizduokit bičiuliai 10 metų. Realiai man 36 metų ir beveik trečdalį savo gyvenimo aš esu sos tinkluose ir gan aktyvus tenais esu, kuriu video, rašau tekstus, nuotraukas, darau knygas, rašau kursus, kuriu ir visa kita. Taip kad bičiuliai, visi senukai mano ir senukės, labas, malonu matyti. Visi naujokai, labas, taip pat sveikinusiu su jumis. Papasakosiu jums, kas tai yra per formatas toksai. Zesuna yra, tai yra toks formatas, kai aš tiesiog atsisėdu vienas prie mikrofono ir tiesiog kalbu. Ir žinokit, kalbu įvairiausiom temom, realiai kalbu tom temom, kurios domina mane visų pirma patį, o visų antrą domina ir jūs. Taip kad bičiuliai, niekada nesidrovėkite uždavinėti klausimų, ypatingai, kad aš darau klausimų atsakymų sesijas Instagram, jeigu dar manęs tenais neseka, tai būtinai sekit. Ir štai tokiu formatu mes su jumis praleidžiam dažniausiai maždaug 45 valandas. Valandas? Ok, minutės. 45 minutės mes štai tokiu formatu su jumis praleidžiam laiką. Realiai šitas formatas yra padarytas tam, kad man tiesiog išsikalbėt, o jums tam, kad laikas neprailgtų, sakykime, sportuojant, bėgiojant, važiuojant į darbą, galbūt dirbant, galbūt prie staklių dirbant, galbūt kažkur važiuojant. Galbūt esat tolimų reisų vairuotojas, nesvarbu kur, kas, įsidėtat ausinės arba tiesiog įsijungiat per garsiakalbį ir klausot manęs 45 minutės, jeigu jums be abejo tai yra įdomu. Taip kad būtinai, bičiuliai, prieš tai uždėkit laiką, parašykite komentarą, kiek metų jau mane sekat ir mes šiandien su jumis pradėsim štai tokį pokalbį. Beje, šitas pokalbis yra įkeltas ne tik į YouTube ir Facebook'ą, bet taip pat ir į Spotify, ir į Apple Podcasts, į visas šitas platformas. Taip kad būtinai mane suraskite ir tenais, galbūt jums nes bus patogiau manęs klausytis, nebūtina žiūrėti, vaizdu čia nebus, bus tik tai mano vienas veidas. Mano akimis labai graži studija, man labai patinka, kaip yra nudažomi kadrai, kokios žalios spalvos yra pas mane už nugaros užuolaidos. Taip kad bičiuliai, Vadimas Zidas, sveikinu su jumis iš saulėtosios Kalifornijos. Apie ką šiandien noriu pakalbėti? Be abejo, metus laiko mes jau gyvenam Kalifornijoje, noriu su jumis aptarti, kas yra tas gyvenimas JAV, kodėl mes čia esam, kaip mes čia esam, kiek mokam, kur gyvenam, kodėl gyvenam taip, o ne kitaip, kodėl mus sprendėm būtent persikraustyti į valstijas, kodėl būtent į Kaliforniją, ne į kitas valstijas, kurios yra pigesnės. Pakalbėsim šiek tiek apie mūsų su žmona ir su sūnum be abejo įprastą gyvenimą, apie buitį, ką darom, kur ieškom draugų, kiek draugų turim, kaip susipažįstam. Pakalbėsim apie mano podcastus, kuriuos aš kuriu anglų kalba jau iš visus metus, 37 epizodai jau yra nufilmuoti. Papasakosiu, kaip man ten sekasi, kodėl pas mane ten yra tiek daug sekėjų ir tiek mažai peržiūrų. Viską jums papasakosiu, bičiuliai, taip kad atsipalaiduokit, įsipilkit ką nors skanaus atsigert. O mes su jumis, bičiuliai, pradedam štai tokį labai laisvos formos pokalbį. Gerai, pradėkim turbūt nuo labai paprasto ir turbūt labiausiai dominančio jūs klausimo JAV. Kodėl mes esam Amerikoje, kodėl mes gyvenam Amerikoje, kodėl palikom Ispaniją, kodėl aš vis palikom Lietuvą. Aš būsiu su jumis maksimaliai atviras ir kalbėsiu su jumis atvirai. Nieko nuo jūsų neslėpsiu. 2021 metais mes palikom Lietuvą. Mes jau 3 metus beveik negyvenam Lietuvoje. Kodėl tas įvyko? Dėl įvairiausių priežasčių. Visų pirma, tai aš visada žinau, kad aš negyvensiu Lietuvoje nuo pat vaikystės. Aš visada svajau apie Ameriką, nes žiūrėjau filmus ir man visada buvo įdomu sužinoti, nejaugi galima gyventi ten, kur yra geri orai, saulėtų daug dienų metuose, ten, kur yra kalnai, vandenynas, ten pagalais, kur yra Holivudas ir mane visada tas labai labai traukė, nuo pat vaikystės. Aš negaliu pakęsti, va, tiesiog mano tokia natūra yra ir beje mano žmona yra lygiai tokia pati. Mes tiesiog su žmona negalim pakęsti šalčio, trumpų dienų, šlapdribos, lietaus, pilko dangaus. Mums tas žlugdė ir nuotaika prasta ir nepavykdavo tiesiog kažkaip laimingai gyventi. Mes supratom, kad mes laimingiausi Lietuvoje būdavom, žinot kada?
realiai pavasarį, vėlybą pavasarį ir be abejo vasarą. Tada, kada buvo daug sąlytų dienų, geras oras, galima buvo tiesiog būti lauke, mes tada buvom laimingi Lietuvoje. Bet kai aš supratau, kad gyventi reiškia dėl, nu, maksimum 4 mėnesių į metus, įsivaizduokit, tai 2/3 gyvenimo mes realiai kažko laukiam. Laukiam atostogų, laukiam savaitgalio, laukiam vasaros pagalais. Ir kai aš tą supratau, aš pasakiau savo, kad viskas, mums reikia kažką daryti. Ir kada, jeigu ne dabar, kaip sakoma, išvykti iš Lietuvos ir gyventi ten, kur patinka. 2019 metais mes prieš pat pandemiją dar buvom nuvažiavę į Alicantę, pasižiūrėjom, mums tenais patiko ir aš dar tais 19 metais sakau, kaip man čia reikia suorganizuoti mano verslus visus, kad aš galėčiau gyventi ne Lietuvoje ir kad pas mane pinigų srautos nemažėtų, ar kaip tik didėtų. Ir tada jau buvo tokios idėjos. Nu ir be abejo, 20 metai, visi paminot, kas įvyko pandemija, visa kita, 21 metais mes jau pavasarį, aš sakau, viskas, mes tada numavomės, beje, Lietuvoje gyvenom labai labai gerai, numavomės fainą labai namą, Pavilnių rajone, labai fainas namas, nelabai didelis, jeigu aš neklystu, gal kokie 150, galbūt 170 kvadratų, 2 aukštų namas, bet buvo labai faina vieta, rami vieta, prie pat miško, aš ten kardio darydavau, bėgiodavau, iki šiol, žinokit, prisiminimų labai gerai iš to namo. Mes jį numavomės už labai gerą kainą, 1100 eurų į mėnesį. Žinokit, ten buvo pirtis, ten buvo nedidelis sodas, ten buvo 2 šiltnamiai, ar vienas šiltnamis. Ten mes augindavom šilaugės, pomidorus, žmonas sodindavo, ten buvo braškės, ten buvo trešnių, keli medžiai pasodinti, didelė teritorija, aptverta, saugu. Neįtikėtinai geri prisiminimai, žinokit, nuo to namo. Bet jau pavasarį mes kažkaip supratom, kad reikia viskai judėti. Taip, čia yra faina, bet visgi reikia judėti iš Lietuvos, dėl to, kad, kaip ir sakau, 2/3 gyvenimo vien tik tai kažko laukti labai labai nesinori. Ir mes nusprendėm, kad mes važiuosim iš pradžių į Tenerifę. Sakau, važiuosim į Tenerifę, keliam mėnesiam, pagyvensim tenais, pasižiūrėsim. Plius to mūsų namo savininkas turėjo nekilnojamą turtą ir pats jau gyveno tada Tenerifėje. Sako, atvarykit, išnuomosiu jums būtų už gerą kainą, gerą vietą Tenerifėje. Pietuose, kas buvo Tenerifėje, žino, kad pietuose yra faina. Nėra lietaus, super. Ir viskas. Bet po to pasirodė, ir mes pradėjom pamažu ruoštis ir jau saviškiams sakyti, kad viskas mes išvarom, jie iš pradžių netikėti, ką tu čia jukauji, ką jūs čia jukaujat, niekur nesivarysit, galbūt maksimum vienam, 2-3 mėnesiam išvarysit, po to sugrįšit. Ir žinokit, kada pasirodė tos naujienos, kad nuo pavasario jau nori įvesti Lietuvoje tuos didžiausius ribojimus, kad realiai be skiepų paso jūs negalėsit pakliūti nei į parduotuvę, nei į vaistinę, nei į prekybos centrą, nei kažkur kitur. Realiai aš tada žmonai pasakiau, žinai ką, man atrodo, Lietuva kažkur juda ne ta linkme. Ir žinokit, čia nėra taip svarbu, ar jūs pasidarė tą skiepą ar ne, ar jūs turite tą pasą, ar turėjo tą pasą ar ne. Žymiai yra svarbiau, kokios yra priimamos iniciatyvos. Ir pasižiūrėjus, iš vis į Lietuvą, sakykime, ne, nei žmonės, man patinka Lietuvos žmonės, aš iki šiol kuriu turinį lietuviškai, rašau knygas lietuviškai, bendravim, turim lietuviškų draugų. Apie lietuvių žmonės nieko negaliu pasakyti blogo, vien tik tai geri atsilipimai. Labai darbštus, protingi, labai gražus, vyrai labai stiprus, dideli, fiziškai stiprus, laiku visada punktualus, labai laiku ateina, mėgsta dirbti, uždirbti pinigus ir taip toliau. Moteris yra irgi taip pat be galo gražios visų pirma, be galo protingos, geros mamos, šeima lietuviams yra vertybė. Tai apie lietuvius kaip tautą nieko blogo negaliu pasakyti, niekada nepasakysiu. Apie šalį, na taip, maža šalis, teritorija labai maža. Man nepatinka gamta lietuviška. Man patinka vasara Lietuvoje, bet nėra kalnų, ta jūra, jinai tokia, nu man tokia jūra nelabai patinka. Tai gamta man nelabai patinka. Man patinka miškai, bet miškus kiekvieną dieną nevažinėsiu. Man patinka Vilnius. Man labai patinka Vilnius. Aš myliu Vilnių, gimęs, užaugęs, 33 metus pragyvenęs Vilnių. Patinka parkai, bet vasara, žinokit, vasara. Bet maža šalis, realiai ekonomika prasta. Ekonomika priklauso nuo Europos Sąjungos, dar labiau nuo viso pasaulio ir visa kita. Jeigu kažką pardavinėjai pats, vat mes teikiam paslaugas, pardavinėjom fizinės prekes. Ir mes su žmona pastebėjom vieną dalyką. Žmonės Lietuvoje pirkti nori. Jie nesako, aš nepirksiu iš tavęs papildų, aš nepirksiu iš tavęs drabužių, aš nepirksiu iš tavęs programų, aš nepirksiu iš tavęs konsultacijų, dar kažko, dėl to, kad tu man nepatinki arba man nereikalingi šitie produktai arba šitos paslaugos. Ne, žmonės dažniausiai sako, aš pirkčiau, bet žinok, su finansais tikrai prastai. Ir aš galiu tą drąsiai teikti, kadangi nuo 16 metų aš esu Lietuvos versle,
fizinės prekės, paslaugos. Ir žinokit, žmonės perka, ir mes parduodam, ir žmonės laimingi, stengiamės padaryti visą geriausią produktą žmonėms. Bet neretai rašo, arba atrašo man į e-mailą, pavyzdžiui. Rašo e-mailus ir pardaviminį laišką atrašo, aš labai noriu. Anastasija, ačiū, kad rašot. Vadim, ačiū, kad rašot. Labai noriu, bet dėje negaliu šį mėnesį savo leisti. Programos už 30 eurų per mėnesį, pavyzdžiui. Mūsų naujam projekte, papalte, kur moteris sportuoja, savigda užsiminėja ir taip toliau. Negaliu savo leisti. Tai ekonomika labai prasta Lietuva. Bet per visą šito tai kažkaip galima būtų prisitaikyti. Bet kada tu supranti, kad dar valdžia eina prie, mano akimis, eina prieš ir daro dar didesnius ribojimus, aš jau tada supratau, kad nieko gero, žinok, iš to nebus. Ir aš pasakiau žmonai, žinai ką, aš manau, kad tai yra tiesiog ženklas ir mums tiesiog derėtų palikti Lietuvą ir viskas. Ir mes taip ir padarėm. Mes sukrovėm daiktus ir mes išvažiavom į Ispaniją. Palikom tą namą labai fainą, sakau, iki šiol. Vat, žinokit, mes su žmona būna kartai mėnesį, galbūt atsisėdam kažkaip, galbūt prie jūros, kur nusėdėm, prie vandenino arba namuose, vakare jau. Ir prisiminėm tą namą, prisiminėm vat, tą vietą ir kokie buvo tie metai fainiai, nuostabus, kaip mes gerai praleidom laiko ir su artimaisiais labai geri santykiai tuo metu buvo. Ir dabar geri, bet tuo metu ypatingai geri, nes nuosavas namas visi suvažiuodavo pas mus į namus ir uošvė atvažiuodavo mano, ir mano tėvai atvažiuodavo, ir mano močiutės, abi dvi atvažiuodavo su seneliu. Nu, žodžiu, buvo labai labai faina. Bet sukrovėm daiktus ir tiesiog išvažiavom į Ispaniją, išvažiavom mėnesiui. Į Tenerife nuplaukėm, pabuvom tenais, nepatiko, sugrįžom į pačią Ispaniją. Kodėl Ispanija ir kodėl palikau Ispaniją? Ispaniją pasirinkau dėl to, kad pasižiūrėjau, jog geriausias kainos kokybės atžvilgis, jau buvom Ispanijoje, mums patiko, buvom Italijoje, faina, skanu, bet Italija gan maža, turiu minį, kad ten labai viskas sugrūsta į vietą vieną. Labai sena šalis, nu kaip ir visos šalis Europoje, daug senamiesčių nepritaikyti automobiliai, o aš man labai patinka komfortas, aš negaliu be automobilio. Ir visur mažesni butai, su parkingų problemos, mažesni automobiliai, senos gatvelės, siauros gatvelės, man tas nepatinka. Aš labiau amerikietiško stiliaus esu, man, pavyzdžiui, Vilniuje man patinka. Plačios gatvės, parkingo daug, pasiimi visur irgi važinėjai kaip žmogus, visur vietą surinti, prisiparkuoji, visur su automobiliu gali važiuoti. Aš net, pavyzdžiui, nesuprantu vokiečių, belgų, Niderlandų, kai jie sako, nu tai. Automobiliai kenkia klimatui, ten, oi, nedaug dievių automobilį turi, jeigu dar turi kokį 3 litrų, oi, tu iš vis, tai imk Smartą Maximum arba Mini Cooper ir viskas, važinėk dviračiu. Brulau, ta prasme, ne, pasakai, jeigu tau patinka važinėti dviračiu, ne laisvalk, man patinka dviratis, aš laisvalkius važinėju dviračiu, bet į darbą, vaiką į darželį vežiuoti, tam gale prikabintam krepšį, aš nesiruošiu. Taip kad, bičiuliai, jūs ten Niderlanduose, kas sėdit, aš nežinau, ar jums tas patinka, manau, kad nepatinka, iš vis pasaulis ritasi po šunių ant uodegos. Tai vat vokiečiai, belgai, visi šitie dviračiai, jiems su kostiumu mina da dviratį, prakaituoja, arba ten yra 7 laipsnį šilumos, bet dviratį vairuoja. Automobilių negalima, labai brangu, mokesčiais apmokėta milijoną kartų tą automobilį ir vairuoti dviratį, prakaituoja šaltą, lijundrą, lietus, žodžiu, ne man toks gyvenimas. Tai vat Ispanija, didelė šalis, daug miestų, didelis pasirinkimas ir man visada buvo Ispanija, tai tipo europietiška Amerika. Žinokit visada apie Ameriką stovėl. Amerika. Ypatingai Los Andželas ir Kalifornija. Ypatingai, kai aš čia pabuvojau 2018 metais pirmą kartą, aš įsimylėjau Ameriką, man patiko žmonės, man patiko paprastumas, man patiko gamta, klimatas, orai, viskas patiko. Tai išvažiavom į Ispaniją tiesiog ieškoti realiai Amerikos, europietiškos Amerikos. Aš galvoju, kad Ispanija yra tokia. Ir viskas su ta Ispanija yra faina, aš jau ne vieną kartą pasakau, bet jeigu jūs nesat ispanas arba ispaniško būdo, jums Ispanija turbūt neprigys. Man neprigijo. Aš dirbu 7 dienas per savaitę, aš dirbu daug valandų per dieną. Aš daug kurių rašau, jūs daug ko nežinot ir nematot, daug kas už kadro lieka, bet aš daug dirbu ir man patinka dirbti. Bet ispanai, jie socialistai visų pirma, visų antra tinginiai, jiems patinka labiau paplepėt. Viskas rytoj, viskas manjana. Mes atvažiavom 22 metais, atskridom iš Amerikos į Ispaniją, į ispaniškus namus, internetas buvo pradingęs. Aš skambinu, sakau, man internetas reikalingas, sakau, man tai darbo įrankiai, sako, jo, gerai, atvažiuosim, pataisysim, kada? Nu, tai atvažiuosim. Žinokit, po 4 dienų tik tai atvažiavo, Lietuvoje būtų atvažiavę tą pačią dieną, maksimum sekančią ir būtų sutvarkę. O ten atvažiavo, jisai, žinokit, ir kažką darė ir nesupratau iš tikrųjų, ką jis ten labai darė.
Tai vat. Ir čia pirma. O antra, tai Ispanijoje, kaip supratau, ir kiek pabendravau su rusais, ukrainiečiais, baltarusais, lietuviais, kurie gyvena Ispanijoje jau ten ir dešimtmetį ir daugiau, aš jau paklausiu, gal aš kada nors tapsiu vietiniu, kada nors savų tapsiu čia Ispanijoje. Jie sako, ne. Ispanai neprisileidžia. Pas jūs šeima yra labai didelė vertybė ir jie turi labai didelis šeimas ir dažniausiai su šeimam, maksimum su draugais, klasiokais, pas jūs labai seni draugai. Iš mokyklos laikų, nuo mokyklos laikų visi draugai. Ir sako, tavęs Ispanai turbūt niekada nepriims, nes mūsų nepriėmė. Ir jie visi, realiai visi vat, emigrantai Ispanijoje gyvena diasporose. Rusai su rusais, su ukrainiečiais, su baltarusais, su rusakalbis, kitaip tariant. Iš Kazakstano, ten Uzbekistano, kas ten rusiškai kalba. Lietuviai su lietuviais, latviai su latviais ir taip vokiečiai su vokiečiais gyvena ir taip toliau. Ir aš supratau, kad aš nenoriu tokio gyvenimo, man nereikia, aš nenoriu izoliuotis nuo pasaulio, aš nenoriu izoliuotis nuo pačios šalies. Ir aš kažkaip supratau, kad gana. Ir 22 metais dar, aš sakau, žmonai, mes varysim, sakau, į Ameriką, pabandysim tenais. Ir mano svajonė buvo visą Ameriką ir aš sakau, aš noriu filmuoti, mano svajonė yra daryti turinį, mano svajonė yra filmuoti podcastus. Ir visi žmonės, su kuriais aš noriu pakalbėti, realiai pakalbėti iš visos širdies, tai yra padaryti podcastą, jie gyvena Amerikoje. Amerikoje jie gyvena, nes jie patys yra amerikiečiai arba atvykėliai į Ameriką. Ir aš sakau, mes varysim mėnesių į Ameriką ir mes išvarėm. Ir per tą mėnesį mes tiek daug visko pamatėm, aš sakau, kad tai buvo gyvenimo turbūt kelionė, realiai mes tiek daug pasikrovėm, mano žmona buvo. Taip labai skeptiškai prieš Ameriką nusiteikus, kadangi mes visi žinojom ir jūs turbūt žinot, ypatingai Kalifornijoje po 20 metų visiškas bardakas prasidėjo, ypatingai po 21 metų, kai perėmė naujas prezidentas valdžias, tai benamių skaičius čia yra tragiškas, tragedija, kiek čia yra benamių. Tai čia yra, šitais aspektais čia yra labai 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 blogai, žinokit. Nesaugu, šaudimai laikas nulaiko įvyksta ir taip toliau. Bet kai mes pabuvojom štai čia mėnesį, mes pamatėm, sakykime, mes pamatėm Kaliforniją, mes buvom ir Yosemite parke, buvom ir prie Tahu ežero, ir kitus miestus pasižiūrėjom, be abejo, Malibu apkeliavom, viską pasižiūrėjom, ką galėjom per tą mėnesį. Buvom mes Arizonai, buvom Nevadoje, matėm didžiąją Huberio dambą, mes matėm didįjį kanjoną, mes matėm Jutos valstijoje Zion parką, neįtikėtinas parkas. Mes taip pat nuvykom į, po to į Floridą, Floridai pabuvojom nepilną savaitę. Ir realiai mes, aš jau maždaug po savaitės buvėjom, aš jau buvau apsisprendęs, kad mes čia atvažiuosime į Ameriką. Nes man čia be galo patinka, man čia savi žmonės, aš jūs kažkaip suprantu, man patinka gamta, man labai patinka Amerika. Ir viskas, ir mes atvykom į Ispaniją, aš žmonės sakau, tai mes važiuosim į Ameriką, ne, mes klausysim, ir jis sako, jo. Ir viskas, ir mes pradėjom ties to dirbti, mes pradėjom dirbti ties dokumentais, ties vizom, pradėjom bendrauti su vienais, su kitais advokatais, ir viską tvarkėmės per tuos nepilnus ištisus metus, mes viską susitvarkėm ir atvykom į Ameriką. Bičiuliai, kažkas iš jūsų klausė, o tai kaip jūs čia būnat ištisus metus Amerikoje, jeigu turistinė viza galioja tik tai 3 mėnesius, visų pirma, tai ne 3 mėnesius, turistinė viza galioja 6 mėnesius, pagūglinkit, visų antra, tai pas mus ne turistinė viza, pas mus yra normali darbo viza, mes čia galim dirbti, mes čia galim gyventi ramiai, normaliai, legaliai, dokumentus turim ir taip toliau. Ir mes vat susitvarkėm visus dokumentus, ramiai atskridom čionais ir dabar mes metus laiko esam čia. Dabar klausimas kitas, kodėl Kalifornija, kodėl ne kitos valstijos? Kalifornija yra numeris vienas pagal brangumą valstija Amerikoje. Vienas brangiausių miestų tai yra Los Andželas, turbūt pirmoje vietoje tai bus New Yorkas, labai brangus iš vis, turiu skylę už 40 kvadratinių metrų nedidelį būtą New York'e, negeriausiam rajone mokėsit minimum $2000. Po to turbūt antroje vietoje bus San Franciskas, kuris randasi Kalifornijoje, miestas brangiausių, ir po to turbūt jau eina San Diegas ir pats Los Andželas. Mes gyvenam pačiam Los Andželė, ne centre be abejo, o rajone prie pat jo Kalabasas, Woodland Hills vadinasi rajonas, saugus rajonas, kompleksai dideli, geros kainos, pavyzdžiui, mūsų butas, čia kuriuome aš dabar filmuoju savo podcastus, mūsų butas yra maždaug 120 kvadratinių metrų, mes su visais utilities, su visais papildomais mokesčiais, tipo dujos, elektra, vanduo ir taip toliau, mes mokam maždaug $3,500 per mėnesį, bet geras rajonas, beje, Instagram'e rodžiu mūsų kompleksą, pasižiūrėkit būtinai, kur mes gyvenam, jeigu jums tai tas yra įdomu. Kodėl Kalifornija? Dėl kelių priežasčių. Priežastis numeris vienas, be abejo, tai yra klimatas, orai, gamta. Tie, kas esat buvę Kalifornijoje, puikiai supranta, apie ką aš kalbu, nėra tokios antros vietos kaip Kalifornija. Tie, kas iš jūsų
Nesat buvo Kalifornijoje ir sakysit, Tenerife gražu, taip gražu, sutinku. Norvegijoje gražu, sutinku. Šveicarijoje gražu, taip gražu. Nesu buvęs, bet turbūt gražu. Matęs bent jau nuotraukas arba visur gražu. Kažkas sako, Australijoje gražu, taip gražu. Bet visko, ką jūs galite turėti Kalifornijoje vienoje vietoje, tai yra vienintelė vieta, tai yra Kalifornija. Jūs suprantat, čia realiai nuo Los Andželo 1,5 valandos kelio ir tu gali slidinėti, nes yra kalnai ir yra sniegas. 30 minučių, 20 minučių nuo mūsų namo, nuo mūsų buto, nusileidžiam prie vandenino, vandenynas. Kalnai prie pat nosės. Sekvoja parkas, Josemite parkas su kriokliais, realiais kriokliais. Pasaulyje vienintelis toks parkas, neįtikėtinas Josemite parkas. Šiek tiek dar į viršų pakeliavim, vėlgi tai vis dar yra Kalifornija, ten bus Tahu ežeras. Pušys, pušynai, nu, neįtikėtino grožio valstija. Ir viskas vieno vietoje, ir mes rinkomės realiai tokią valstiją, kur galima būtų gyventi ir nevažiuoti atostogų kažkur. Aš nesupratau, kam važiuoti atostogų iš valstijos, kurioje tu gyveni, jeigu tai yra Kalifornija. Noriu prie vandenino, prašau, šaltas vandenynas Malibu prie Los Andželo, taip, šaltas, sutinku, gerai, nuvažiuoju šiek tiek žemiau iki San Diego, ten yra žymiai šilčiau, gali tenais maudytis drąsiai. Noriu kalnus, prašau, noriu prie sniego slidinėti. Prašau, viskas po ranka, noriu prie ežero, kiek ežerų yra, Big Bear Lake, Big Bear ežeras, didžiulis ežeras, su... kaip Lietuvoj, įsivaizduokit, kaip Lietuvoj, bet ten, sakykime, Molėtų didžiulis ežeras, Baltieji, nepamenu, atsiprašau, kaip tas pavadinimas, didžiulis ežeras, namukai, pušys, eglės, gražu, prašau, Big Bear ežeras, kiti ežerai, Tahu ežeras, viskas vienoje vietoje. Tai numeris vienas, be abejo, gamta, klimatas yra, vat mes jau metus laiko čia pragyvenom, geriausias klimatas, kur mes esam buvę. Ispanijoje faina, bet Ispanijoje minimum 2 mėnesiai, tiek apačioj prie Malagos, tiek Alicantei, Ispanijoje realiai 2 mėnesiai iš metų, metuose jūs iš karto galite ištrinti. Vat iš karto galite paimti ir tiesiog ištrinti. Kodėl? Ispanijoje mes pragyvenom 2 metus, mes matėm 2 žiemas, ten 2 mėnesiai maždaug nuo vat vasaris ir kovas yra prasčiausi mėnesiai. Labai vėjuota ir prie Malagos, ir Alicantei labai vėjuota. Realiai, toksai vėjas, kur į lauką neišeis. Ir būna taip apmaudu, saulė šviečia, yra gan šilta, ten sakykime, ant saulės gali būti ten ir 20 laipsnių vasario mėnesį. Bet toks didelis vėjas, kad tu realiai tau nepatogu pasivaikščioti arba nueiti prie jūros, nepatogu. Ir lyja. 1 mėnesį per metus, žinokit, konkrečiai lyja, kokias 2-3 savaitės būna maždaug non-stop, lyjundra. Visa kita laika Ispanijoje nuostabus oras, pavasaris prasideda maždaug balandžio mėnesį, jau plus 20 būna ant saulės, tai dar bus šilčiau, galima ir maudytis jau gegužės mėnesį. Ir realiai tas tęsiasi iki spalio mėnesio. Maudytis galima dar rugsėjo pabaigoj, nuostabu. Skirtumas didžiulis tarp Lietuvos, Ispanijos ir Kalifornijos, tai Ispanijoje ir Kalifornijoje diena yra trumpesnė ištisus metus vasarą turminį. Vasarą diena yra trumpesnė. Jeigu Lietuvoje saulė teka 5 valandą ryto, jau vasarą, ane, birželį, liepą, o leidžiasi 10, pusė 11. Tai JAV, nu, Kalifornijoje ir Ispanijoje mes to nematėm. Čia yra trumpesnės vasaros, turiuomenį. Čia saulė, va dabar, pavyzdžiui, yra balandžio pabaiga, saulė kyla maždaug 6 ryto. 6 ryto kyla saulė, 8 jau tamsu, jau viskas. Ir vat maždaug, nu, maksimum po pusvalandį dar pridėkit, maksimum po pusvalandį. Tai reiškia, pusė 6 bus maždaug jau šviesu ryto ir pusė 9 jau vakare bus tamsu, viskas. Bet už tą žiemą, žinokit, 5 valandą, kaip minimum 5, pusė 6 leidžiasi saulė. Ir kyla jinai maždaug 7:30, o Lietuvoje būna kyla 8, pusė 9, o ne, jeigu aš neklystu, ir maždaug 16 valandą, žiemą jau tamsu yra Lietuvoje. Tai vat, klimatas skiriasi Ispanijos ir Amerikos tik tai tuo, kad mes čia per tuos metus buvo vėjuotų dienų, bet žinokit, ant 2 rankų pirštų turbūt galėčiau suskaičiuoti, kiek buvo tų vėjuotų dienų. Labai labai jų buvo nedaug. 1-2 laipsniais galbūt šilčiau negu Ispanijoje, bet šiaip labai panašus klimatas, geriausias klimatas, kokį mes esam patyrę. Vasara, kadangi čia ir Ispanijoje yra sausa, tai iš jūsų, kas esat buvę Tailande, pavyzdžiui, ten yra labai drėgna. Turiu minį, jūs išeinat į lauką ir po 5-7 minučių jūs tiesiog lipnus pasidarot, prigludę drabužiai,
prakaituojat belenkaip, visada viskas priglūdė ir viskas prakaituota, marškiniai, marškinėliai, šortai, triusikai, pati, nesvarbu, jūs visada prakaituojat. Vyrams, tai dar sudėtingiau, vyrai labiau prakaituoja, man tai buvo tragedija, aš Tailandė nesu buvęs, bet žinau, kad ten klimatas toks pat egzotinis, kaip tropinis, atsiprašau. Nu, jau ten tropinis turbūt, arba pusiau tropinis. Klimatas kaip ir Floridoje, o Floridoje mes buvo prieš 2 metus, ten žinau, kaip tas pats. Realiai 10 valandą vakaro arba 6 valandą ryto, lygiai tas pats. 10 minučių lauke, tu visas šlapias, neįmanoma gyventi. Aš nežinau, kaip žmonės gyvena Floridoje, tikrai neįsivaizduoju. Čia Kalifornijoje, kaip ir Ispanijoje, yra labai labai sausa. 30, nu, okay, ne 30, 40-50% drėgmės. Tai reiškia, kad ir kaip būtų karšta, ant saulės tu prakaituosi, bet nedaug. Bet jeigu tu vasarą išeisi į lauką ir pasislėpsi po medžiu, bus tobula. Jūs suprantat, bus tobula. O jeigu mes kalbam apie ankstyvą rytą, pavyzdžiui, 7 ryto, iš vis, džemperis, šortas, šortai ir džemperis. Vakare lygiai tas pats. Išeina į lauką vakare, 8-9 vakaro užsidėki džemperį, bus faina, bus nešalta, nebus vėjo, bus nekaršta, bus tobula drėgmė, neprakaituosit ir nesušalsit, neįtikėtinas klimatas Kalifornijoje. Bičiuliai, aš tiek kartų jums kartuoju, jūs būtinai atvažiuokite Kaliforniją, aš suprantu, kad tai yra brangu, vien bilietai kainuoja bilinkiek pinigų. Lietuviams, beje, nereikia vizos, jeigu jūs norite trumpalaikiam vizito atvažiuoti į JAV, jums reikalinga tiesiog ESTA, vadinasi ESTA, pagūglinkit, kas tai yra, užpildot internetu, labai didelį tikimybę, kad jums ją patvirtins ir jūs galėsite čia išbūti, jeigu aš neklystu, netgi 2 mėnesius vienu metu. Per 2 mėnesius, žinokit, jums turbūt neužteks pinigų čia pabūti, nes viskas gan brangu, ypatingai brangus yra ne maistas, o pragyvenimas. Bet atvažiuokite į Kaliforniją, sutaupykit pinigų, užsidirbkite daugiau pinigų, bet atvažiuokite į Kaliforniją, čia yra nuostabi vieta. Na ir antroji priežastis, išsiplėčiau, bet antroji priežastis, kodėl mes esam Kalifornijoje, būtent mano svajonė filmuoti podcastus ir aš tą darau. Ir Kalifornija, ypatingai Los Angeles ir jo apylinkės, tai yra ta vieta, kur daugiausiai yra žmonių, su kuriais aš noriu padaryti podcastą. Aš tai jau nekalbu apie Holivudo žvaigždės, su jais podcastą neįmanoma padaryti, be abejo, bent jau tokiam lygmeny, kur aš dabar esu, galbūt Joe Rogan ir gali filmuoti ir tai pasitikti kelios Holivudo žvaigždės buvo. Bet čia yra daug universitetų, labai daug mokslininkų, įdomių žmonių, čia sportas išsivystės, kūryba, menas, muzika, čia viskas labai daug, labai gerai išvystyta, reiškia, labai daug talentų, labai daug įdomių žmonių. Nu ir bičiuliai, vien Los Andželė gyvena turbūt, Los Andželė ir jo apylinkėse gyvena turbūt apie 10 milijonų žmonių, įsivaizduokit. Miestas ir jo apylinkėse gyvena tiek žmonių, kiek gyvena 4 kartus Lietuvos populiacijos. Lietuva gyvena kiek? 2,5 milijono? O čia gyvena beveik 10. Vien tik tai miestą ir jos apylinkėse. Tai yra tobula vieta, kur daryti galima būtų tai, ką aš darau, daryti podcastus, kitaip tariant interviu. Būtent dėl šitos priežasties mes ir esam štai čia, Kalifornijos valstijoje, tai mano svajonė išsipildė. Aš netgi savo knygų rašiau dar, knyga, kada buvo išleista, 2019 metais, 18 aš ją rašiau, 19 aš ją išleidau, aš tada rašiau, kad man Amerika yra pažadėta žemė, kad tai yra svajonių šalis. Ir svajonė yra gyvendinama. Ar klausimas dabar sekantis, ne? Kaip tu Amerikoje? Ar lengva? Nelengva, žinokit, Amerikoje. Visų pirma, nelengva finansiškai, sudėtinga. Nelengva iš visų aspektų. Jūs suprantate, tik tie migrantai mane supras, kurie tiesiog paliko viską ir išvyko iš Lietuvos. Tu kuri viską iš naujo. Ir tu kuri iš naujo visus ryšius, pažįstamus, draugus, susirandi. Pradėti draugauti su instancijom, pasidarai dokumentus, SSN numerį gauni, social security number, teisės išsilaikai, tai yra vairuotojų pažymėjimą, susirandi daktarus, susirandi medicininį draudimą, susirandi absoliučiai viską, naujus draugus, pažįstamus, kažkokius tai kontaktus. Na, pavyzdžiui, mano sūnus dabar lanko boksą ir aš pradėjau lankyti kartu su juo nuo šiandien. Tai susipažinom, kol suradom trenerį, susipažinom su šituo treneriu, bendraujam, palaikom ryšius, sporto saliai bandau surasti kažkokių tai pažįstamų, su jais susipažinti. Nes mes čia norim gyventi, mes nenorim iš čia išvažiuoti, mes turim vizą, mes čia esam legaliai ir mes norim čia kurti savo ateitį. Todėl į tai žiūrim ne kaip į atostogas, atvažiavom, pabuvom ten 10 dienų arba ten kelis mėnesius ir išvažiavom. Ne, mes čia norim gyventi, mes apsistatėm visą būtą, nes būtai čia nuomojami yra be baldų, jūs beveik nesurasite čia būto su baldais, tai įsivizuokit stalai, kėdės, virtuvė, virtuvinė įranga, nuopart
ten orkaitės ir mikrobangų krosnelės, tai viską turit nusipirkti. Sofą, lovą, absoliučiai žinokit, viską jūs turit įsigyti. Tai viskas yra iš naujo ir ieškai parduotuvių, ieškai kontaktų, bandai suprasti, kaip čia kas veikia. Tai emigrantams yra labai įdomus gyvenimas, man tas patinka, bet mano, sakau, mano ir mano žmonos požiūris į Ameriką jau kaip į namus, konkrečius namus. Ačiū Dievui, mes esam čia jau iš tiesius metus, legaliai, dokumentai sutvarkyti, miegam ramiai, šitas klausimas pas mus uždarytas. Realiai, dabar mes viską, ką mes darom, tai aš kuriu podcastus, mes kartu su žmona kuriam projektą ir jį tobulinam, vadinasi UpUpLT. Moteris mielosios, kas žiūrit šį podcastą, tai būtinai užsukite į upup.lt, įsigykit, prisijunkit prie mūsų, mes tam turim daug įvairiausių programų, žmona sukūrusi 15, netgi daugiau sporto programų namų sąlygoms, sporto salėje programos yra 4 skirtingi mitybos planai, mano ten yra kursai, mano ten audio knygos, abi dvi yra. Būtinai užsukit ir įsigykit narystę. Ir duosiu jums netgi taip, duosiu jums 30% nuolaidą su nuolaidos kodu ZIZAS. Su nuolaidos kodu ZIZAS gausiu 30% nuolaidą. Taip, kokį automobilį čia vairuojam? Amerika yra šalis, kur be automobilio jūs esat realiai niekas. Kodėl? Tai yra, nu bent jau Kalifornija yra ta šalis, ta valstija, kur nėra pritaikyta gyvenimui be mašinos. Visas miestas, jo apylinkės, maži miesteliai, absoliučiai viskas, žinokit, yra sudaryta taip, kad tu be automobilio čia neegzistuotum. Viešas transportas yra, bet labai prastas, metro čia nėra ir žmonės nėra paskatinami čia važinėti metro. Viskas yra dideliu atstumu nuo tavęs ir, kaip sakom, peškom, tai yra pešiom jūs nenuėsit. Parduotuvės nuo mūsų yra, nu ten sakykim, 2 mylės, kiek čia, 3 km. Galima būtų nuėsti pešiom. Nu, bet žinokit, aš neįsivaizduoju, yra šaligatviai, yra viskas padaryta, bet žmonės čia nevaikšto, žmonės čia važinėja automobilis, nuvažiuoja iki parko, parke vaikšto, nuvažiuoja iki vandenino, prie vandenino vaikšto, praleidžia laiką, nuvažiuoja iki parduotuvės, nuvažiuoja iki darbo, nuvažiuoja iki prekybos centro, nuvažiuoja iki kalnų, haikus daro, viską daro, bet visur automobilis reikalingas. Mes įsigijom iš karto sekančią dieną, mes skridom čia į Ameriką balandžio, jeigu neklystu, 12 dieną, balandžio 13 dieną aš jau sekančią dieną jau įsigijau Tesla. Pas mus yra Tesla Model 3, mes įsigijom šitą automobilį dėl kelių priežasčių, visų pirma, man patinka Tesla, man patinka Elon Musk, aš noriu jį palaikyti, patinka paprastas jo automobilis, aš važinėjau Model S Norvegijoje, mes padarėm didelę kelionę, virš 1000 km numynėm, aš buvau sužavėtas Tesla Model S. Aš važinėjau Model 3 Lietuvoj, mes 22 metais, kada buvom Amerikoje, aš važinėjau ir Floridoje, ir čia Kalifornijoje su Model Y, ir aš supratau, kad tai yra geras automobilis, ir mes jį įsigijom. Dėl kelių priežasčių. Ar dėl to, kad aš noriu išsaugoti klimatą? Ne. Aš nesu tas žmogus, kuris galvoja, kad elektromobiliai išgelbės planetą ir nebus taršos. Aš žinau, kaip yra gaminamos baterijos, kaip yra gaminama ta pagalais elektra ir visą kitą. Ne dėl šitos priežasties. Man patinka Tesla ir pas mus, pavyzdžiui, prie o čia mes kur gyvenam, mūsų komplekse, mūsų parkinge yra krovimas, pakrovėjas elektromobilio. Mes mokam $120 per mėnesį ir mes galim krauti savo Tesla tiek, kiek norim. Tai realiai mėnesį maksimum, kiek aš išleisiu kūrų, tai yra $120 per mėnesį. Įsivaizduokite, kiek tai yra mažai. Mes galim važinėti tiek, kiek mes norim. Čia visų pirma. Visų antra, tai automobilis negenda. Pes metus laiko aš nieko nekeičiau, apart dviejų padangų. Viskas. Čia nėra kam gesti, čia nėra pavarų dėžės, čia nėra vidaus degimo variklio, čia nėra nieko absoliučiai. Čia yra tik tai pakaba, padangos, baterija, aušintuvas, kondicionierius turiminė. Viskas. Čia nėra kam gesti. Ir mes įsigijom šį automobilį būtent dėl šitų priežasčių. Jeigu man reikėtų kažkur dabar taisyti automobilį, čia servisai atrodo kiek keistokį. Aptarnavimą daryti oficialiuose servisuose, pavyzdžiui, jeigu aš įsigyčiau BMW, man reikėtų važiuoti į BMW, jeigu aš norėčiau aptarnauti brangu. Visų pirma, visų antra, norėčiau susisi sutaupyti, nepermokyti. Čia servisai atrodo kitaip. Žinokit, aš vat kiek esu matęs čia servisų, pas vienam servise pirkau dvi padangas, dažniausiai netgi normaliuose rajonuose, kaip pas mus čia, Woodland Hills, tai meksikiečiai vadovauja servisams, prastai kalba angliškai, ir aš kažkaip, kai jie, man atrodo, kad jie nori mane apgauti, nes jie mato, kad aš esu atvykėlis, kad mano anglų kalba yra netobula ir laužyta, ir aš manau, kad jie bandys iš manęs padaryti asilą ir iš manęs paprašyti daugiau pinigų, negu aš norėčiau.
Tai vat, labai nenorėtųsi man daryti aptarnavimo tokiuose keistuose servisuose pas nesuprantamus man žmonės. Vat, dėl šitų priežasčių mes įsigijom Teslą. Krauni namuose, jeigu kažkur išparai, mes buvom, pavyzdžiui, nuvarę iki Arizonos, jeigu aš neklystu, 700 km, 500 mylių nuo Los Andželo. Su pakrovimas, be jokių problemų, pasikrauni ir viskas. Mes apkeliavom pusę Kalifornijos, taip. Mes į apačią buvom nuvažiavę, iki San Diego, viskas ok. Mes buvom nuvažiavę iki Sacramento, sostinės Kalifornijos, irgi turbūt 600 km nuo Los Andželo, mūsų namų. Ir jokių problemų niekada su Tesla neturim, su pakrovimu. Greitas superchargeras. Atvažiuoji per 15 minučių pakrauni 80% savo baterijos ir važiuoji toliau. Mano važiuojama nuo Tesla rodo, kad nuvažiuoja 200 mylių, tai 320 km. Realiai su kondicionieriumi, jeigu jungtas kondicionierius, automobilis nuvažiuoja 205 km. 203-205 km, važiuojant maždaug 120 km per valandą greičiu. Nedaug, bet pas mane paprasta versija, standard range, ne long range, long range'as yra, tai jisai maždaug 80 mylių arba ten 120 km daugiau turėtų nuvažiuoti. Tai va, tai mes galvojam apie kitą automobilį, galvojam pasiimti Model Y, tam, kad kreditis skoras mūsų, kreditinis reitingas kiltų, reikia pasiimti kažkokį tai kreditą, plus automobilis didesnis, erdvesnis, nuvažiuoja geriau, ilgiau ir taip toliau. Tai va, dėl to mes ir įsigijom Tesla, dėl šitų priežasčių. Podcastai YouTube. Kaip ir minėjau, kodėl esam čia Amerikoje? Viena iš priežasčių, aš noriu kurti podcastus. Man patinka daryti turinį, aš mėgstu kalbėti su žmonėm, aš mėgstu taip pat atsisėsti priešais mano vizavi ir turėti su juo 2-3 valandų pokalbį įvairiom temom. Podcastai. Kaip man sekasi su podcastais? Nufilmuoti 37 epizodą, dabar 37 jau beveik sumontuotas, viską pats beje montuoju, viską pats darau savo rankom. Kaverius darau, tekstus rašau, viską pats darau. Montuoju, filmuoju, viską pats darau. 37 epizodai. Praeitą vasarą nufilmavau rugpjūčio mėnesį vieną iš epizodų. Nuvažiavau pas tokį Ricardo Aguilar. Ir mes pakalbėjom su juo apie Meksiką, apie Meksikos sieną, kas ten vyksta ir taip toliau, kokie ten baisus dalykai vyksta. Ir šitas podcastas surinko gal 3000 peržiūrų prie 3000 subscriberių tuo metu mano kanale. Ir viskas. Maždaug spalio vidury aš pastebėjau labai didelį aktyvumą savo kanale ir šitas video pradėjo sprogti. Buvo padaryti turbūt 10 trumpi video vertikalus, tai vadinami YouTube Shorts, iki 60 sekundžių trumpi video. Ir jie pradėjo sprogti. Vienas iš jų surinko beveik 5 milijonus, kitas surinko 3,5 lemo, dar vienas surinko 1,5 lemo, dar vienas surinko turbūt lemą. Žodžiu, labai gerai. Algoritmas pradėjo kažkodėl po 2, beveik 3 mėnesių prominti tuos trumpus video. Ir tas nuvedė į tą ilgesnį pilną 2 valandų mūsų pokalbį. Tas 2 valandų pokalbės beveik 50 tūkstančių peržiūrų dabar turi. Ir galų gale aš iš 4000, nepilnų 4000 prenumeratorių, vien to video ir tų trumpų video dėka, mano kanalas užaugo iki 42 tūkstančių subscriberių. Taip, aš turiu 42 tūkstančius prenumeratorių. Bet dabar problema yra tame, kad YouTube algoritmas veikia štai kaip. Jeigu pasirodo naujas video kanale, šitas apie tai yra savotiškai pranešama arba tiesiog rodoma visiems prenumeratoriams. Ir jeigu prenumeratoriai mato, kad pasirodė naujas video ir nespaudžia jo ir jo nežiūri, YouTube'as supranta, kad video yra neįdomus. Ir jeigu taip nutinka su 5, 10 ir daugiau video iš eilės, YouTube'as supranta, kad pats kanalas yra neįdomus. Taip pat tas skaičius 42 tūkstančiai prenumeratorių mano kanale, jie padarė man meškos paslaugą. Žmonės užsiprenumeravo mano kanalą dėl vieno vienintelio video ir trumpų iš jo iškirptų elementų ir tikėjusi turbūt kažko panašaus. Taip, aš kažką panašaus ir kuriu, turiu minėti, tai yra taip pat 2 valandų, 3 valandų pokalbė įvairiom temom ir taip toliau, bet ne būtent tom temom, ne būtent apie Meksikos sieną su JAV ir apie visą blogį, kuris ten vyksta, ir žmonės nustojo žiūrėti mano kanalą. Nu, jie žmonės, kurie užsiprenumeravo, jie negavo to, ko jie turbūt tikėjosi, YouTube algoritmas suprato, kad po galais kažkas negerai vyksta, turbūt kanalas yra prastas, ir viskas. Ir pas mane stagnacija. Visas judėjimas, ten, sakykime, tie 400 tūkstančių naujų subscriberių, jie atėjo per, realiai per 2-3 savaitės. Buvo labai didelis šuolis ir aš uždirbau apie 2000 dolerių iš to. Beje, pinigus dar neišėmiau. Tai
kada viskas nurimo, nutilo, aš keldavau naujus podcastus ir aš žiūriu, kad realiai peržiūros netgi sumažėjo. Nes prie 3000 prenumeratorių pas mane buvo maždaug 1,5–2000 peržiūrų. Tada patapo 40 plus tūkstančių prenumeratorių, o peržiūrų patapo 600, 800, 1000, 1500 maksimum. Aš nepamenu, kada paskutinį kartą mano pilnas podcastas surinko 2000 peržiūrų. Tas smarkiai demotyvuoja, žinokit, ir aš bandžiau iškoti atsakymus, kas, kaip, kodėl. Panikos nebuvo ir iki šiol nėra, bet, žinokit, sudėtinga. Gyvenam Amerikoje, mes jau čia metus laiko kūrėm tą turinį, 37 epizodai ir kol kas vienas iš jų tik tai iššovė ir nėra to stabilumo. Man reikalingas stabilumas, aš labai norėčiau, kad mano podcastą rinktų bent jau po 5 ženklį skaičių, bent jau po 10 tūkstančių. Bičiuliai, beje, galit man smarkiai padėti, jeigu tiesiog užėsit ant mano antro kanalo, jis vadinasi Apollo The Original, prenumeruosit jį ir pažiūrėsite bent jau kelis podcastus, aš pažadu, kad jie bus jums įdomus, jūs tikrai surasite įdomių pašnekovų ir temų jums, pasižiūrėkit, būtent nepamirškit laiko uždėti, pasidalinti su draugais, man tai bus geriausia dovana nuo jūsų. Iš karto avansu noriu jums už tai padėkoti. Bet nepasiduodu, aš kažkaip atsinėjau, žinokit, sėdėjau. Čia gal buvo dar prieš naujus metus, gal po naujų metų šiek tiek. Ir aš galvoju, bleba, tiek, kurių tiek daug darau. Taip sudėtinga surasti pašnekovų, realiai labai sudėtinga surasti pašnekovų. Ne dėl to, kad jie atsisako, arba jie nemato žinutės, nes aš juos surandu Instagram'e. Arba tiesiog juos sunku surasti, per rekomendacijas einu, bet labai daug čia, žinokit, pažada žmonės ir labai retai kada kažką tęsia. Nežinau, bent jau galbūt su manim taip, galbūt aš žmonėms kažkom nepatinku, aš nežinau, bet atrodo su visais labai draugiškai darom podcastus, labai draugiškus ryšius palaikom, bet kai ateina laikas, kai aš paprašau su kažkuo subesti, visi sako, taip, taip, subesiu, pas mane ten draugų milijonas, vos ne su Leonardo DiCaprio dabar subesiu, viskas bus super. Gal 20, galbūt netgi daugiau tokių žmonių buvo ir realiai po to, kada rašai, o tai brolau, arba ten sesė, kaip ten subesi? Arba pradings, arba, nu, čia jau, tuoj, rašau, jau, tuoj subesiu. Ir jie tiesiog pradings, arba netrašo, arba sako, nu, kažkaip nesigauna, nepavyksta, ten dar kažkas. Ir taip pat sėdėjau aš prieš ten gerą pusmetį turbūt, ir man kažkaip į galvą dėjo tokia, kažkodėl tai tokia į galvą frazė, ir aš toks, just keep going, tipo, tiesiog daryk, tiesiog tęsk tai, ką darai. Tiesiog reikia tęsti ir tęsti ir tęsti, kad ar kaip sunku būtų, bet tiesiog tęsk. Taip, dabar nėra pedžio, bet žinau, kad bus nelengva, bet tiesiog reikia tęsti, tęsti ir tęsti. Filmuoti. Ir kad aš filmuoju, aš be abejo ir praktikos įgaunu, mano kalba anglų nėra tobula, bet aš tobulinu ją, bendrauju, būtent bendravimo metu, aš manau, kad ir galima tik tai ją ištobulinti, būtent praktikuojant ir kalbant ne su imigrantais, o būtent su amerikiečiais, su kalbos nešiotojais, tie, kurie kalba angliškai, kuriems anglų kalba yra jų gimtoji kalba. Tai vat, aš tiesiog filmuoju, ir kada man sudėtinga, klopliamba, vėl, įkėliau paskutinį podcastą prieš savaitę, 280 peržiūrų, eina savo, čia taip, uždirbta iš jų gal 2 doleriai. Bet galvoju, aš ant lentos savo irgi užrašiau, just keep going, tiesiog filmuok, ir aš savo pasakiau, daviau tokį nustatymą, tipo, aš tiesiog filmuoju ir viskas, tiesiog filmuoju ir viskas, ir viskas, ir aš žinokit, va, tiesiog filmuoju, giliai širdy, realiai, va, jeigu jums prisipažinti, va, realiai, giliai, kažkur širdy, aš nedvejoju, kad man pasiseks, aš nedvejoju, kad aš prasimušiu, aš nedvejoju, kad aš turėsiu daug prenumeratorių ir turėsiu gerus svečius ir turėsiu nuostabius pokalbius ir bus labai geras žiūrimumas. Milijonai žmonių žiūrės mano podcastą ir bus milijoninės peržiūros ant kiekvieno video ir turėsiu daugiau negu kelis milijonus prenumeratorių. Giliai širdyje aš tai žinau. Aš dar žinau, kad tai yra tiesiog laiko klausimas. Kada tas įvyks, laiko klausimas. Nežinau, kada tas vyks, bet tai yra tik tai laiko klausimas. Just keep going. Pas mane galvoj nusistatymą. Just keep going. Tai yra JAF, realiai tai yra paskutinė vieta, kur aš kada nors noriu turbūt gyventi ir žmona tą patį sako. Į Lietuvą sugrįžti nenorim dėl tų priešių, kurias aš vardėjau pačioj pokalbio pradžioj. Ir šalta, ir ekonomika, ir mes kažkaip nematom ateities Lietuvoj. Mums čia gera, bet svarbiausia čia yra prasimušti finansiškai, kad iš karto, žinokit, būtų lengviau, žymiai lengviau, kad tu negalvotum, kaip čia užsidirbti tų pinigų, bet kad tu galėtum daryti tai, kas tau patinka. Realiai mes tą darom dabar. Tai, kas mums patinka kurti programas lietuvių kalba moterims, patinka jums mergaitės mielosios mano
padėti, sulieknėti, psichologiškai padėti, sustiprėti, audio knygos, saviugdo, seminarai. Iš daugiau negu 10 seminarų yra kelta į mūsų tą platformą. App.lt dar kartą, mergaitė, sužiūrėkit būtinai, užsiprenumeruokit, pasimkit planą, nepamirškit apie 30% nuolaidos kodą ZIZAS ir būtinai įstokit į mūsų gretas, sportuokim kartu su Anastasija, mokykimės kartu su manimi. Kiekvieną mėnesį nauji seminarai, naujos programos, nauji mitybos planai, receptai, viskas yra įkeliama tenais. Tai vat šitą darom, nes mums tas patinka, mes tą darom jau, realiai darom 10 metų jau. Aš 14 metais jau dirbau sporto salėje, jau 10 metų aš dirbu šitoje sferoje. Man patinka padėti žmonėms sulieknėti ir padaryti jiems tvarką, padėti sutvarkyti galvą, smegenis, kad jiems lengviau gyventųsi. Ir aš filmuoju podcastus, aš darau tai, kas man patinka. Kol kas podcastai nevažiuoja. Nevažiuoja. Ne taip, kaip aš norėčiau, bet jie tiesiog nevažiuoja. Bet just keep going. Taip kad, bičiuliai, dar kartą. Važiūrėkite YouTube kanalą Apollo The Original, būtinai jį pradėmiruokit, pasižiūrėkit video, uždėkit laiką, komentarą užžiūrėkit, bet kokį užžiūrėkit komentarą. Nice job, great video, nice podcast, thank you for the podcast. Bet ką, parašykit ir pasidalinkite su savo draugais, man žinokit, tai bus geriausia dovana, kokia jūs tik tai man turbūt galėtumėt suteikti. Bet bičiuliai, maždaug vat, štai toks formatas. Nežinau, ar jums jisai patiko, parašykit komentarus. Parašykit, jeigu parašėt pirmą komentarą, kai tik tai prasidėjo, Zesonai, ir dabar, kai, jeigu paklausit jį iki pat pabaigos, parašykite komentarus, ar jums patiko toks formatas, ar jums buvo įdomu klausytis, ar nepabodo, ką norėtumėt dar išgirsti. Aš jums papasakosiu įdomių istorijų iš bendravimo, iš gyvenimo. Labai daug turiu istorijų įvairiausių ir aš visas tas istorijas užrašau aplikaciją ir po to su jumis norėčiau pasidalinti. Ar aš darysiu ir toliau šito ZIZAS su Neir? Turbūt darysiu, jeigu bus geras grįžtamasis ryšys ir jeigu bus rezultatas. Nes jeigu bus taip pat, kaip su amerikietiškais podcastais, 260, 300, 500 arba ten iki 1000 views, peržiūrų tai yra, tai turbūt nedarysiu. Tai nėra mano svajonė daryti podcastus lietuvių kalba, bet tiesiog vienam kalbėti priešais kamerą. Angliškus, amerikietiškus podcastus tiesiog, nes just keep going. Tai vat, jeigu čia bus bent jau keli tūkstančiai peržiūrų, bus jūsų grįžtamasis ryšys, jeigu jums tai yra įdomu, tada aš galiu tai pratesti. Kartai savaitę mes galim su jumis galbūt susitarti, kad aš šitą formatą tęsiu. Bičiuliai, pabaigai, žinokit, pasakysiu turbūt kaip vis tas sakau, kiek mes live transliacijos jam darėm per pastarosius metus, aš kažkaip sugalvojau tokią frazę, nepraraskit sveikatos, ir sveiko proto. Bičiuliai, te laimina jūs Dievas, su jumis buvo Vadimas Zizas, sekite mane Instagram'e, Facebook'e, YouTube'e, visur kitur, būtinai palikite savo grįžtamąjį ryšį komentaruose, iki kito karto, iki.